Paaiškėjo, kad vyriškis tempė savo damą. Jei merso neturi, tai karočiu pavėžinti gali. O mes jums kelią šviečiam, kad jums būtų geriau matytis namo važiuojant. Na, padėti? Jaunuolį. A? Sunkia mergai. Mergai sunkia? Iš kur pažįsti ją? Vakar susipažinau. O į ką darysi dabar? Dabar. A? Mes lauk. A, laukmėsi? Jums duoto žiūrėčkį. A jau tau nereikalinga, ne? Ką? Jau tau nereikalinga. Ne, dar biškį reikia. Dar biškį reikia. Tai kur ponas traukiat? Tai pasimatoma. Su panelė? Išsidžiu. Su šita panelė? O iš kur grįžtat, tai noriu paklausti, ar iš kavinės, ar iš baro? Nu, tai mano amžiai tokie barai, kavinės netinka. Mes iš... Žiemos metas, geras dalykas. Ai, tai atsiprašau, aš taip, ką visi žiūrovai suprastu, jūs ką tik mylėjote su šitą ponę. Jo, čia ant sniego. Patviravęs su pareigūnais vyriškis atskleidė esas tikras sniego žmogus, propaguojantis itin slaptą Kama Sutra Ice Positions meną. Savo srities žinovas. Sniego. A dabar kur jie vežė? Vežu. Namo. Namo. Pas save? Sakai, dar truputį reikia, ne? Dabar turi. A, nu supratau, padėti? Aš. Gerai. Nu, imk. Sėdėk. I'm all aglow, and now I know.